thousands, millions of people from that one pot. Jis buvo ypatingas to, kad jeigu jame kažką išvirdavo, tai galėdavo tuo pamaitinti šimtus tūkstančius. But there was only one problem. Bet buvo vienintelė problema. It only worked once a day. Jisai veikė tik vieną kartą per dieną. Second time, if you cooked some more, then you just get, enough for a few people. Ir jeigu antrą kartą per dieną, ką nors jame išvirtume, tai būtų tik tai keliems žmonėms užtektų. So one day Devasa Muni arrived. Ir vieną dieną Devasa Munis atvyko. This is while the Pandavas and Draupadi were in exile. Tai buvo tuo metu, kai Draupadai ir Pandavos buvo tremtyje. So Devasa Muni arrived with his 60,000 disciples. Ir Devasa Muni atvyko su savo 60 tūkstančių mokinių. And he said to Draupadi that feed us. Ir jisai Draupadai paprašė pamaitink mus. But don't worry, we won't put you under too much pressure. Nesijaudink, mes per daug nespaudžiam. We will go and take bath in the river. Mes tuo tarpu nueisime, išsimaudysime upėje. And we'll be back, we'll give you half an hour. Ir kol mes grįšim, turi pusę valandos, ištisą pusę valandos. No problem, you can cook for 60,000 people. Ne problema, 60 tūkstančių žmonių pagaminti. Haribol. For you. So off they went. Ir jie išėjo, iškeliavo. But Draupadi had her pot. Bet Draupadai turėjo savo poną. But she had already used it that day. Tačiau ji jau buvo jį panaudojusi tą dieną. So what to do? Ir ką daryti? She surrendered to Krishna. Ir ji atsidavė Krišnai. And just prayed to Krishna, please help me. Ir tiesiog meldėsi Krišną, prašau, padėk man. And Krishna came. Ir Krišna atėjo. And she explained what the problem was. Ir jį paaiškino, kokia susidarė problema, situacija. And Krishna said, that's okay. Just look in the pot. Just find a little scrap of vegetable, a little tiny piece, and I'll eat it, and we'll see what happens. Ir Krišna sako, tu pasižiūrėk man podė, gal ten likę kas nors yra, koks daržovės gabalėlis, ir duok į man. Ir tada žiūrėsim, kas bus. But Draupadi looked and she said, it's all finished. Ir Draupadai pažiūrėjo į podą, bet sako, dėja, sako, viskas suvalgyta, nieko nėra. It's just, there's just nothing there. Ir ten nieko nebeliko. Krishna said, look again. Ir Krišna sako, tu geriau dar kartą pažiūrėk. She found little piece of kapusta. Rado mažytį gabaliuką kopūstą. Almost invisible, just little scrap. Praktiškai nematoma, mažytė. Krishna ate that. Ir Krišna ją suvalgė. And when Krishna ate it, because it had so much bhakti in it, Krishna was fully satisfied. Ir kadangi tame gabalėlyje kopūsto buvo tiek daug bhakti, Krišnai suvalgęs jautėsi visiškai patenkintas. And because Krishna was satisfied, everyone, all living entities became satisfied. Ir kadangi Krišna buvo patenkintas, visos gyvos būtybės tapo irgi patenkintos. Including Devasa Muni and his 60,000 disciples at the river. Taip pat įskaitant ir Devasa Muni ir jo 60 tūkstančių mokinių, kurie tuo metu maudėsi upėje. Suddenly they felt fully satisfied. Ir staiga jie visi pasijuto visiškai patenkinti. Just like they'd eaten a huge feast. Taip, lyg jie būtų valgę didžiulį puodą ir prisivalgę. Who's the best cook in ISKCON Yugovardhan? Kas yra geriausias virėjas ISKCON Yugovardhano? Nanda Kishore. Just imagine Nanda Kishore
įsivaizduokime, kad Melchizedėkas pagamino mega feastą. 20 excellent preparations. 20 nuostabiausių patiekalų. And you ate so much that you couldn't even walk. Ir jūs prisivalgėte tiek, kad negalite net paeiti. That's what Durvasamuni and his 60,000 disciples felt like. Tai va būtent taip jautėsi Durvasamunis ir jo 60,000 mokinių. And they thought, if we go back and if Draupadi has prepared prasadam for us, we're not going to be able to eat anything. Ir jie pagalvojo, jeigu mes dabar nueisime pas Draupadį ir jinai bus mums pagaminusi valgyti, ir mes nesugebėsim net truputėlio. It'll be a big embarrassment. Tai bus baisi gėda. We asked her to cook for us, then we can't eat. Ir mes paprašėme jos pagaminti mums valgyti ir mes dabar negalėsime valgyti. So they decided, we can't go back. Ir jie nusprendė, ne, mes negalime ten grįžti. Let's just go. Tiesiog keliaukime. So they just left. They didn't say anything to Draupadi. Ir jie nieko nepasakė Draupadį, tiesiog iškeliavo. So that's a famous story about how, if you please Krishna, everyone becomes pleased. Taigi šitą žymi istoriją apie tai, kad kaip jeigu Krishna patenkintas, tai visi automatiškai tampa patenkinti. So the same thing applies here at New Govardhan. Ir tas pats galioja ir čia New Govardhane. If we look after Krishna, if we please Krishna, Jeigu mes rūpinsimės Krishna, jeigu mes jį patenkinsim, if we look after Krishna in his deity form, jeigu mes rūpinsimės Krishna jo gyvybės formą, if we please Krishna in the form of his holy names, ir jeigu mes patenkinsime Krishna jo šventų vardų formą, in any particular form, ar bet kurią formą, if we please Krishna, he will give his mercy. jeigu mes jį patenkinsime, jisai mums duos malonės. And like this, will the whole community here will become very happy and satisfied. Ir tokiu būdu visa bendruomenė čia taps laiminga ir patenkinta. And it's not so difficult to please Krishna. Ir patenkinti Krishna visai nėra sunku. One time, Srila Prabhupada was in Bombay, Kartą Srila Prabhupada buvo Bombėjuje and he met some young sort of impersonalist young men came to meet Prabhupada. ir pasiekė jaunuolis, impersonalistas, susitikti su Prabhupada. And Prabhupada's trying to preach to them to be devotees. Ir Prabhupada pamokslavo jiem, kad tapti bhaktu atsidavusiu. And he was telling them, yes, you must render devotional service to Krishna. Ir jiems jisai sakė, taip, jūs turite su atsidavimu tarnauti Krishnai. And they said, well, that's all right. O jie sakė, na, nieko tokio. And they said, actually, we understand that service to man is service to God. Ir jie atsakė, mes iš tikrųjų galvojame, kad tarnystė žmogui yra tarnystė Dievui. So, we're not really so interested in serving Krishna. We are serving mankind. Ir mums nėra taip labai patrauklu tarnauti Krishnai, mes tarnaujame žmonijai. Prabhupada was not impressed. Bet Prabhupadai tai visai nepadarė įspūdžio. Srila Prabhupada said that, well, if service to man is service to God, Ir Prabhupada tarė, tai gerai, jeigu tarnystė žmogui, žmonijai yra tarnystė Dievui, then service to God must be service to man also. tai taip pat turėtų reikšti, kad tarnystė Dievui irgi yra tarnystė žmonijai. They had not thought of that before. Jie kažkaip apie tai anksčiau net nepagalvojo. And Prabhupada said, so really, if the two things are equal, so it's just a question, which is easier? Ir jeigu šie du dalykai yra lygiaverčiai, tai klausimas yra tik tai, kuriam tarnauti yra lengviau. You want to serve humanity, there's 7 billion of them. Jeigu norite tarnauti žmonijai, tai žmonių yra 7 milijardai.
you're going to serve 7 billion people. Jūs ketinate tarnauti 7 milijardams žmonių. But Krishna explains in Bhagavad Gita, Bet Krishna Bhagavad Gitoje aiškina, Patram pushpam phalam toyam yome bhaktya prayachati tadaham bhaktya paritamashnami prayatatmanaha. If you offer me with love and devotion a leaf, a flower, fruit, some water, jeigu susidomimu man pasiūlysite lapelį, gėlę, vandens, leaf, flower, fruit, water, vandens, vaisių, with devotion, ir susidavimu, Krishna says, I'll accept it. ir Krishna sako, aš priimsiu. So Prabhupada made the point. It's so easy to satisfy Krishna. Tai Prabhupada įrodė, kaip paprastai yra tarnauti Krishnai ir jį patenkinti. Just one leaf, one fruit, one flower, Tiesiog vienas lapelis, viena gėlytė, vienas vaisius, a little water. truputėlis vandens. Who is not able to offer something like that? Raskite, kas nesugebėtų to padaryti. But you try pleasing 7 billion people. Bet jūs pabandykite patenkinti 7 milijardus žmonių. So you see, Srila Prabhupada, he made this very important point. Ir Šrila Prabhupada labai svarbu momentą pademonstravo, taip įrodė. And these young impersonal men, they didn't know what to say. Ir šitie jaunuoliai impersonalistai, jie tiesiog neturėjo ką atsakyti. So we should understand this and apply this in our lives in New Govardhan. Ir mes tai turėtume suprasti ir taikyti kasdien jų Govardhane. Let us just try and please Krishna. Tiesiog bandykime patenkinti Krishną. And by doing that, we'll all be pleased. Ir darydami tai mes visi būsime patenkinti. And like this, our community here, this nice, growing community here, everyone's going to be completely satisfied. Ir šitoje gražioje mūsų augančioje bendruomenėje visi bus visiškai patenkinti. Anyway, I'm very happy to be here with you all again. Ir dar kartą labai džiaugiuosi būdamas čia su jumis. I hope you're all happy in Krishna consciousness. Tikiuosi, kad ir jūs esate laimingi Krishna sąmonėje. I hope you're all chanting your rounds. Tikiuosi, kad jūs visi kartojate savo ratus. See, she's chanting her rounds. Ji dabar kartoja savo ratus. Kele Margayata. Are you chanting your rounds? Ar tu kartoji? Yeah, so let's work at it. Really try and do our best to be pleasing to Krishna. Taip, kad darbuokimės, stenkimės kuo labiau patenkinti Krishną. Hare Krishna. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki. Jai. ISKCON Govardhan Yatra ki. Jai. Gaur Premanande. Hare. So what's our program? Taigi, kokia mūsų programa toliau?